Sveiki, brangūs žiūrovai ir klausytojai. Mes, kaip įprasta, vėl susirinkę į Dievo žodžių tyrinėjimą ir mūsų susitikimai tęsiasi ir dabar pirmoji savaitė gruodžio mėnesio. Ir man šią savaitę malonu vėl sveikinti su Valiumi. Labas, Valiau. Labas, Algimantai. Labas visi. Apie ką šiandieną mes tyrinėsime? Taip, mes šį ketvirtį tyrinėjom Mozės penkiaknygę. Ir žiūrim, kokios temos yra Mozės penkiaknygiai. O šios dienos pavadinimas apie atsiminimą. Atsimink ir neužmiršk. Gerai. Taigi šiandieną pažiūrėkime į atsiminimą iš neužmirštimą ir pradėkime, kaip mes esame įpratę, kadangi tyrinėjame Dievo žodžio, nuo Dievo žodžio ištraukos ir tai yra pakartoto įstatymo 9 skyrius, 7 eilutė ir tekstas skamba taip. Atsimink ir neužmiršk, kaip supykdė viešpatį savo Dievą dykumoje. Nuo tos dienos, kai išėjai iš Egipto žemės, iki atėjote į šią vietą, maištavote prieš viešpatį. Kaip minėjai, Valio, mes tyrinėjame pakartoto įstatymo knygą ir pateiktas toje knygoje skirtingas temas. Šiandien kalbėsime apie vieną iš penkiaknygės temų, tai yra, kaip minėjai, tą būtent neužmiršimą ar neatsiminimą, manyčiau, tai yra vienas ir panašus dalykas. Taigi ir pažvelgsime mes, kodėl yra svarbu neužmiršti tos istorijos, kaip Dievas vedė. Ir Valiau, sakyk, kokius rašte užrašytus įvykius svarbu ir būtina atsiminti, o kokius galima ir nesidėti širdin arba, kaip sakoma, neatsiminti. Na, pirmiausiai, šventajame rašte yra parašyta, kad visas raštas yra Dievo įkvėptas. Ir vadinasi, visas raštas yra naudingas mokyti, tobulinti žmogų. Ir visa tai, ką mes skaitom, 66 kanoninės knygos, jos yra Dievo įkvėpimu ir Dievo numatymu paliktos visoms kartoms. Ir taigi, krikščionybėje 2000 metų. Bet iki šioliai niekas, žodžiu, negali nei pakeisti, nei pridėti, nei atimti prie to, ką Dievas numatė savo žodėje. Ir, o pagrindas turėtų būti, tai mes turėtumėm prisiminti kūrybinę istoriją, tai yra pačią pradžią, kurioje kalbama, iš kur mes atsiradom, iš kur atsirado žmogus. Krikščionis turėtų prisiminti nuodėmės atsiradimą, kaip kilo nuodėmė. Turėtų atsiminti tą didžiąją kovą, kuri kilo visatoj, Dievo išgelbėjimo planą, kaip Dievas sprendžia nuodėmės problemą, įstatymo reikšmę, tai yra, kam yra duotas įstatymas ir nauja kūryba. Tai yra, vat, mes tą pagrindą pasižiūrėjom per visą šventąjį raštą, tai yra pagrindiniai tokie momentai, kurie yra išskirti rašte. Ir Dievas, kada kalba apie atsiminimą, jisai pradeda pirmą nuo to, kad jis pats atsimins kažką tai, ar ne? Jis iškart nesako, tu prisimink. Dievas pradžioje kalbama, kad jis atsimina. Ką Dievas pažadėjo atsiminti? Taip, čia yra įdomu. Tai jeigu skaitysim nuo pradžios knygos 9 skyriaus 14-16 eilutės, tai surandam Dievo pažadą. Čia įvykiai įvykę po tvano, kai Dievas kalbėsi su Nojumi. Ir viešpats pasakė, kai supūsiu viršum žemės debesis ir pasirodys debesyje mano lankas, aš atsiminsiu savo sandorą tarp manęs ir jūsų, bei visų mirtingųjų gyvūnų. Ir toliau yra pasakyta, kad vandenis niekada daugiau nebetaps tvanu. Visiems mirtingiesiams sunaikinti. Ir kaip pažada, kad išpildys šitą pažadą, viešpats nurodė, kai lankas bus debesyje, aš pažvelgsiu į jį ir atsiminsiu sandorą tarp Dievo ir visų gyvūnų, visų žemėje esančių mirtingųjų. Įdomu, kas yra šitas lankas, apie kurį mes kalbame. Ir tuo pačiu kyla papildomi klausimai iš to teksto, kurį tu dabar nurodėjai mums paskaitydamas. O kodėl Dievas kalba apie langą, kodėl Dievas sako, kad jis atsimins tik tada, kai jis ir atsimins savo sandorą,
kai jis pamatys tą lanką debesyse, nes nu ar gali Dievas kažko užmiršti? Tai čia ir klausimas kyla, kodėl taip yra išreikšta, kodėl Dievas sako, kad atsimins. Ir tas lankas tai yra vaivorykštė kaip ženklas, kad Dievas pildo savo žodį. Kalbant apie užmiršimą, nes kai mes ištariam atsiminti, tai reiškia vat, kažko tai neužmiršti arba prisiminti tai, kas buvo užmiršta. Tai mes turėtumėm atkreipti dėmesį, ką reiškia šitas Dievo posakis iš jo pusės. Atkreipk dėmesį, kad šventajame rašte yra naudojama šita mintis, yra kartojama, kaip ir pradžios knygos 8 skyriui 1 eilutėje, kad tuomet Dievas atsiminė Nojų ir visus žvėris ir visus galvijus buvusi su juo laive. Čia kalbama apie Nojaus išgelbėjimą. Psalmų knygai 98 skyriuje 3 eilutėje jis atsiminė savo gerumą ir ištikimybę Izraelio namams. Pranašas Ezekielis 16 skyriui 60 eilutėje rašė: tačiau aš atsiminsiu sandorą su tavimi tavo jaunystės dienomis ir sudarysiu su tavimi amžiną sandorą. Ir naujajam testamente, pažiūrėkime, Luko 1 skyrius 72-73 eilutės, tuo jis rodo mums mūsų protėviams gailestingumą ir atmena savo šventąją sandorą priesaiką, duotą mūsų tėvui Abraomui. Ir taip toliau, tai yra šitie žodžiai atsiminsiu, yra plačiai naudojami šventajame rašte, kai kalbama apie tai, kad Dievas atsimins. Ir todėl mes turėtumėm jau atkreipti dėmesį, kaip šitas žodis yra naudojamas. Nesgi Dievas neužmiršta. Jo, taip išeitų, kad tikrai Dievas negali užmiršti, nes kaip minėjai, tas rašto vietas, vienoje vietoje jis patalpina Nojų į laivą ir užmiršta, kad Nojas yra jo patalpintas laive. Ir tvanas yra jo užleistas ir to pačiu kažkaip jisai geras, bet turi atsiminti gerumą. Tai čia yra taip išeina mūsų samprotavimai, mūsų bandymai suprasti, kas yra Dievas ir kaip jisai elgiasi. Ir taip išeitų, ar iš vis žmogus turi sugebėjimų, turi protinio pajėgumą iš vis samprotaudamas, mąstydamas apie Dievą jį suprasti. Jeigu kalbam apie tai, kad žmogus nežino šventojo rašto, tai yra neturi rašytinio šaltinio, iš kurio galėtų semtis tų duomenų, koks yra Dievas, tai šiaip galėtumėm pripažinti tą mintį, kad žmogus negali pažinti Dievą samprotaudamas. Mes pasaulį suvokiam per pojūčius. Ir pavyzdžiui, medį mes galim pamatyti, mes galim užuosti, galim paliesti, perpjauti, pažvelgti vidų, ištirti jo sudėtį, galima suprasti, kokioj terpėj medis auga, kas įtakoja jo augimui, na ir taip toliau. Taip. Bet kaip ir Naujajam Testamente laiške romiečiams parašyta, kad Dievas yra pažįstamas per kūriniją. Tai yra mes per kūriniją suvokiam kūrėjo galę. O Dievas nėra kūrinys. Tai yra kaip bando, yra tokios įvairios teorijos, panteistinė teorija, kuris sako, kad Dievo kūnas tai yra visata ir Dievas viską yra taip persmelkęs. Ne, raštas to nemoko. Raštas moko, kad kūrinėje yra atskirai sukurta nuo Dievo. Ir Dievas nėra priklausomas nuo kūrinijos. Jis yra virš už kūrinijos ribų. Ir kadangi Dievas nėra kūrinys, mes negalim svarstyti arba kalbėti apie jį, nes neturim žinių. Nes kas gali pažvelgti Dievo mintis? Ir kas gali pasakyti, kaip atsiranda jo mintis, kaip jis masto? Tai yra, mes negalim, nes tai mums nėra duota. Mes galim nagrinėti Dievo kūrybą, tačiau savo pojūčiais mes negalim nagrinėti pačio Dievo. Ir kai prasideda svarstymai apie Dievo esybę,
Ir kaip graikai užduoda klausimą, iš kur atsirado Dievas ir bando ten paaiškinti, arba iš kokios dalių sudarytas. Ir tai joks žmogaus protas to negali išmastyti. Dievas to nepreiškia, Dievas to neskleidė. Ir mes ir suprantam, Dievas yra amžinas. Mes turim pradžią, turim pabaigą, o Dievas neturi nei pradžios, nei pabaigos. Ir todėl jis mums yra nepasiekiamas. Ir, o pažiūrėk, jeigu protu būtų įmanoma pažinti Dievą, tai neatsirastų ateistų, tai yra žmonių, kurie naudodamiesi intelekto gale, jie neigia Dievą, nes jų pojūčiai liudija, kad Dievo nėra. Nebūtų tokių kaip, sakykime, ir krikščioniškam pasaulyje charizmatinių pasireiškimų, kur žmonės ten pradeda kalbėti nesuprantamom kalbom ir jos apima ten keistas, stiprus jausmas, drebinimas. Ir jie galvoja, kad yra pripildyti iš šventosios dvasios, nes pojūtis tai liudija. Ir jie remiantis pojūčių sako, kad tai yra tiesa, tai peigia šventoji dvasia. Bet mes ne pagal pojūčius galim nustatyti, kur yra tiesa. Mums reikalingas Dievo žodis. O žodžius Dievas atsiminė, mes neturėtume aiškinti, remiantis mums būdingų užmaršumų. Nes varus tai, kai skaitom raštą, tai yra kas mums būdinga ir jeigu tai yra taikoma Dievui, mes tai perkeliam į Dievą. Tai yra mes neturėtumėm piešti Dievo paveikslo, savo Dievo paveikslo, savo širdyse. Tai darė pagonių tautos. Ir tai yra uždrausta Dievo įstatyme, kad nesidaryk savo jokio pavidalo. Tai yra, mes galim priimti tai, kas yra apreikšta apie Dievą šventajam rašte. Ir pažiūrėk, vat, jeigu mes kalbam apie atmintį, viešpatės atmintį, Izaijas rašo 40 skyriui 26 eilutėje, pakelkite akis ir pasižiūrėkite į aukštybės, kas jas sukūrė. Tas, kuris atveda jų pulkus, suskaičiuoja ir šaukia kiekvieną jų vardu. Dėl jo didžios galybės ir beribės jėgos ne vienas nedvysta neteiti. Taigi ir rusų vertime irgi yra parašyta, kad tot, kto vyvodit voinstvo ich šiotom, psech ich paimeni nazivait on. Tai yra, kaip ir originale kalbama apie tai, kad Dievas, jis viską yra sukūręs ir jis kiekvieną dalelytę žino. Tai yra, jam nereikia ten nu, užmiršti, ar jis neturi tokios savybės, kaip kad užmirštų. Viskas yra prieš jo akis ir viskas yra jo suskaičiuota. Kaip ir mūsų viešpats Jėzus kalbėjo, sakydamas, jūsų galvos plaukai yra suskaičiuoti. Taigi, kai mes randam tokį išreiškimą, kad Dievas atsimena, tai tas išreiškimas yra svarbus mums. Tai yra, Dievas nusileidžia iki mūsų lygmens, kad geriau jį suprastumėm. Ir suprastumėm, ir galėtumėm tą supratimą apmastyti be bejonės, nes mes turime pripažinti, kad Dievas išeina iš mūsų suvokimo ribų, nors kaip mes besistengtume jį suvokti ir jo kelius mūsų gyvenime. Ir grįžtant tada prie seno Izraelio, tada kilo klausimas, kada Dievas kreipdavosi Izraelio tautą. Tam, kad jinai apmastytų Dievą ir kas čia vyksta, koks Dievas yra gailestingas, geras ir taip toliau, ką jie turėdavo apmastyti, kad jie suprastų Dievo valią savo gyvenime. Dievas veikia Izraelio tautos atžvilgiu tokiu būdu, kad ir mokino juos mastyti pagal apreiškimą. Tai yra, jis apreiškia tiesą. Jis atskleidžia save, parodo savo galę ir tai yra pagrindas mąstymui. Tai yra mąstymas, jis nėra paremtas, kaip graikai mąstydavo ant idėjos. Šauna kokia idėja ir šitą idėją vysto, ne. Hebrajų mąstymas buvo paremtas ant įvykio. Tai yra Dievas kažką atlieka, o izraelitai mąsto. Įstatymo knygai 4 skyriui 32 iki 35 eilutės yra parašyta. Dabar prašyčiau pasiklausti apie praeities amžius,
seniai prieš tave praėjusius, nuo tos dienos, kai Dievas sukūrė žmonės žemėje. Pasiteirauti nuo vieno dangaus krašto lygi kito, ar įvyko kada nors toks didingas įvykis kaip šis, ar kada nors kas nors panašaus buvo girdėta, ar girdėjo kokia nors tauta balsą Dievo, kalbančio iš ugnies, kaip tu girdėjai ir ar yra išlikusi gyva. Ir ar buvo kažkokia tauta, vat, tokiu antgamtiniu būdu išvesta iš vergystės. Tai yra Mozė, kai parašė šitos žodžius, jis nurodė, kad Dievas kviečia ištirti istoriją. Tai yra, tu negali užmiršti tų įvykių, tu žinai tuos įvykius. Tai aplinkinės tautos, jos rašė metraščius. Ir dabar, kiek yra rasta tų metraščių, iš jų galim suprasti, kaip mąstė tos taut, kaip mąstė Mesopotamijos gyventojai, kaip mąstė Asirai, kaip mąstė babiloniečiai. O Dievo darbai, jie išsiskiria iš visų kitų rašytinių šaltinių, kuriuose irgi aprašomos tos dievybės, kaip tikėjo tos aplinkinės pagonių tautos. Ir Dievo veiksmai yra neįprasti, tai yra jų neįmanoma užmiršti. Ir kai Dievas kalbėjo nuo Sinajaus kalno ir klausėsi didelę tautą, daugybę žmonių, tai yra nu, niekur, nieko panašaus nebuvo įvykę. Ir vat būtent šitie Dievo darbai, kaip Dievas save apreiškė, kaip parodė žmonėms, jie turi būti išlaikyti, jie turi būti išsaugoti, nes tie Dievo darbai yra pagrindas įstatymo vykdymai. Ačiū, Valiau. Tu priminėjai man dabar, kalbėdamas apie tą išlaikymą, išsaugojimą tos istorijos, priminėjai ir Hamurabijų rastą įstatymą, priminėjai rastas tos molinės plokštelės, didžiulius kiekius, berods eblos, taip vadinamos šitos bibliotekos. Taip pat priminėjai ir dabar po šiai dienai yra nuvykus į Egiptą atrandami istoriniai paminklai, kur yra aprašytos istorijos tam, kad egiptiečiai galėtų prisiminti, skaityti ir prisiminti, ir tai buvo saugojimas jų istorijos. Tada kyla iš kart klausimas, natūraliai, jeigu šitos pagoniškos tautos turėjo tokį rimtą nusiteikimą saugodami savo istoriją, savo tautos darbus, tada su kokia nuostata Dievas mokė Izraelitus, su kokia nuostata jie turėjo prieiti prie Biblijos istorijų, Biblijos liudijimų apie galingą amžiną Dievą ir nuostabius jo darbus. Jo, tai yra tos kartos, kurios susidūrė su Dievo darbais, kurie išgyveno Dievo vedimą iš Egipto vergystės. Jie matė šitos darbus, bet šitie darbai buvo užfiksuoti, kad pasiliktų ateities kartoms. Ir vat būtent kaip turėjo būti saugomi, su kokia nuostata šitie liudijimai, nes Dievas nebekartoja tų veiksmų. Tai yra karta iš kartos, skaitydami šventąjį raštą, turėjo atsinaujinti Dievo galios suvokime. Pažiūrėk, įstatymo knygoje, 4:9 yra parašyta. Tačiau būk atidus ir nuoširdžiai saugotis, kad neužmirštum dalykų, kuriuos matei savo akimis. Ir kad neleistum jiems išslysti iš savo širdies per visas gyvenimo dienas. Mokyk jų savo vaikus ir vaikų vaikus. Taigi labai aiškiai pasakyta akylai, tai yra rūpinantis, kad Dievo darbai būtų atnaujinami ir skelbiami. Ir šiandieną yra tokia tendencija bažnyčiose, kad vietoj to, kad tyrinėti Dievo žodį, geriau kalbėti apie žmogaus išgyvenimus arba apie žmogaus darbus, nes tai yra svarbiau. Ir vat tokiu būdu atminimas Dievo darbų blanksta žmonių protose, nes jie nežino, ko moko šventasis raštas. Ir vat Dievas nurodė, mokink vaikus. Tai yra, jis nenori, kad palikuonis būtų atiduoti piktajam. Tai yra, jie turi būti mokinami Biblijos tiesų, kad sugebėtų atskirti tiesą nuo melo. Nes Dievas yra paskyręs žmonės amžinam gyvenimui, o ne pražūčiai. Tada dar kartą grįžtant, arba iš kitos pusės prieinam prie to akilaus rūpinimasi, kad Dievo darbai būtų prisiminami ir skelbiami.
ant kiek svarbu buvo išsaugoti ne šiaip prisiminimą, kad kažkur kažkas tai įvyko, kaip mes randame kitų tautose prisiminimuose apie tvaną, kur mintis ta pati, bet detalės jos pradeda skirtis. Bet ant kiek svarbu išsaugoti tą, kiek galima autentiškesnį, tikslesnį Dievo praeities darbų paliudymą. Ir jeigu taip, nu, kodėl tai buvo taip svarbu? Teisingai pastebėjai, kad aplinkinės tautos jos sukūrė savo religiją, kurioje buvo kažkoks tai žinojimas apie tai, kaip, kas įvyko praeityje, bet jie tai supainiojo, sumaišė su legendomis. Prisimink, rojaus sode puolęs angelas, kai kalbėjo su Jėva, jis keitė jos požiūrį į Dievo išsakytus žodžius. Ir sąmoningai jis stengiasi pakeisti požiūrį į praeities įvykius. Ir mes skaitom, kad Jėva sakė, kad Dievas sakė valgyti nuo visų medžių sode. O klausimas, kurį uždavė gyvatė, buvo, ar iš tikrųjų Dievas pasakė valgyti nuo visų medžių sode. Tai yra, jis vedė prie suabejojimo, ar iš tikrųjų tai buvo pasakyta. O gal kažką supainiojai, o gal netiksliai supratai. Taigi, velnės visuomet neš sumaišti dėl praeitie įvykusių įvykių. Tai yra, dabar yra visuomeniai didelė sumaištis globalių mastų pasaulyje. Ir tai yra velnio braižas, nes tai jau yra ne žmogiška jėga veikia, bet velnės suaktyvina savo veiklą, nes jis žino, kad mažai laiko beturi. Prisimink taip pat krikščionybėj, kaip įvyko tie pokyčiai požiūris į Dievo žodį. Antrame amžiuje gyveno toks Markijonas ir jis priėmė krikštą Romos bažnyčioje. Ir po kurio laiko jis pradėjo kalbėti, kad Seno testamento Dievas yra blogas, jis yra piktas Dievas. Ir todėl Seno testamento nereikia laikytis. Ir jis išmetė keletą apaštalo Pauliaus laiškų, paliko kai kuriuos jo laiškus, parašė savo laiškus ir pridėjo ir taip kūrė jis kanoną. Tai yra, ko turi laikytis krikščionis, tie, kurie seka Kristumi. Taigi ir šitas vat, jo idėjos, jis aišku neteko narystės dėl savo skelbimo, jis buvo pašalintas iš krikščionių tarpo, bet jo idėjos, kad Seno testamento Dievas yra blogas arba kažko tai reikalauja iš žmonių, nerodo malonės, o Naujo testamento Dievas yra geras. Tai jos perėjo į krikščionybę. Ir daugelis dabartinių krikščionių neigiamai atsiliepia apie Seno testamentą, kad liktais jo nereikia skaityti, kad tai jau yra žydams skirta knyga ir panašiai. Ir vat kova dėl to, ką reikia atsiminti iš Dievo darbų ir ko nereikia, tai vyksta šiandieną. Kova kaip buvo, nors Markijono seniai nebėra ir jis buvo liktai pašalintas iš bažnyčios tarpo, ar ne, vis dėlto jo kabutėse įdirbis, jo paskleistos idėjos papliuto ir po šiai dieną jos yra gyvos. Jo, nes krikščionims ten nereikėjo ne jo pinigų, jis buvo turtingas žmogus, jis tikrai daug pinigų davė bažnyčiai, bet bažnyčia sugražino jam tuos pinigus, sako, nereikia mums to. Kad tu prapultum su šitais pinigais, jeigu bandai per juos gauti nupirkti Dievo malonę, ne? Taip, jeigu painiai, jeigu įneši sumaišti, jeigu neši naujus mokymus, kurie netitinka šventojo rašto liudijimo, tai vadinasi, Dievo darbų atminimas, jis yra keičiamas, kokie Dievo darbai, visai kitokie jie yra pateikiami. Jo, ir tai yra pavojus, kada keičiami Dievo darbai, bet lygiai greičiai, atsiprašau, ne, bet mes galime ne tik keisti, bet mes galime ir užmiršti Dievo darbus ir Dievo mokymą. Ir kokie pavojai atsiranda, kada žmogus užmiršta Dievo darbus, nes kitas gali sakyti, nu, koks čia skirtumas, tą atsimenu, to neatsimenu, čia taip suprantu, čia ne taip suprantu, nu, ar jo, tai yra, koks skirtumas, ar tu esi iš evoliucijos atsiradęs, išsivystė iš beždžionės, ar tave Dievas sukūrė. Tai yra, taip, tai yra toks žmogaus, na, nedėmesingumas ir nenoras iš tikrųjų suprasti,
kokią prasmę turi tiesos žinojimas. Ir jeigu mes užmirštam Dievo vedimo istoriją, mes pirmiausiai užmirštam, kas mes esam, tai yra iš kur atsiradę, kodėl mes čia esam, koks yra mūsų egzistavimo tikslas. Ir tada mes gyvenam neįsisąmoninę gyvenimo prasmės. Tai yra, kokią reikšmę turi gyvenimas. O Dievas nori, kad mes tikrai žinotumėm, iš kur esam, kodėl egzistuojam ir kas laukia mūsų, kam Dievas yra numatęs žmogų. O jeigu užmirštami Dievo darbai, tai paprastai kaip vyksta, kaip tai vyksta. Žmogus religiją paverčia tradiciją. Ir gyvenime pradeda vadovautis nebibliniais religiniais papročiais. Ir tada žmogus priima nebiblinės šventes, kaip ir įvyko krikščionybėje, kai įvyko tas atpolimas nuo tiesos, kad sekmadienį padarė šventą dieną, nors šventajam rašte šventą dieną yra vadinama tik tai sabata, o sekmadienis tai yra darbo diena. Kalėdas padarė Jėzaus gimimo metu ir dabar daugelis krikščionių mano, kad tuo metu gimė Jėzus. Ir dar dadeda visokius kitokius sugalvotus dalykus prie kalėdo. Jo, visokias eglutės, griliandas, prakartėlė, ten kudikėlis, ten, nes žmogus pripranta prie tradicijų ir tuo pat metu neigiamai pradeda atsiliepti apie kūrybinę sabatą, ignoruoja daugelį liudijimų užrašytų šventajame rašte. Todėl tradicijos ar Dievo žodis? Štai vat koks klausimas. Ir reformacija pasirinko atmesti neteisingas religinės tradicijas ir pasilikti prie Dievo žodžio. Ir užmirštant Dievą, aišku, žmogus išaukština save. Įstatymo knygoje, 9 skyriuje, 4 eilutėje yra pasakyta, kai viešpats tavo Dievas bus nuvijęs juos tau nuo kelio, čia kalbama apie tas kitas priešiškas tautas, nesakyk savo širdyje, dėl mano teisumo viešpats atvedė mane paveldėti šito krašto, nes iš tikrųjų dėl tų tautų nedorumo viešpats išvaro juos tavo akivaizdoje. Taigi viešpats sako, kad neteisingas įsitikinimas pas žmonės atsiranda, kai pradeda žmogus didžiuoti savim, pradeda didžiuoti savo jėga, pradeda aukštinti save. Dievas myli žmogų, Dievas yra maloningas, jis trokšta, kad kiekvienas suprastų jo valią. Ir todėl iš savo meilės jis ragina, kad žmonės vykdytų jo žodį, saugotų atminimą jo darbų, nes tai yra reikalinga žmogui. Taigi, brangiem klausytojim, aš apibendrysiu. Kiek suprantu, tu paminėjai tris pavojus. Pirma, kad žmogus užmiršta, dėl ko iš vis gyvena ir kas jis yra toksai. Antra, tikėjimą arba religiją jis paverčia tradiciją. Tu minėjai kalėdas, galima dadėti ir velykos, kada šalia paskos atsiranda kiaušinių ridenimas ir visi kiti dalykai, kurie visiškai nesuderinami su bibliniu mokymu. Trečia, tada žmogus, užmirždamas Dievo darbus, jis pradeda galvoti, kad jis čia yra esminis dalykas visame gyvenime ir kad viskas yra tik dėl jo, jam ir jo sukurta. O kokiamis aplinkybėmis ir šis ar egzistuoja kokios aplinkybės, kad žmogus gali užmiršti Dievo nurodymus, mokymus? Pažiūrėk, kaip įstatymo knygoje 8 skyriuje 14 eilutėje parašyta. Saugokis, kad tavo širdis neišpuiktų ir neužmirštų viešpatę savo Dievo, išvedusio tave iš Egipto žemės ir vergijos namų. Taigi ir identifikuojama taip, kai žmogus ar įgyja daug turto, ar kažkokiose kitose aplinkybėse išpuiksta. Jis pradeda pernelyg save sureikšmina. Ir saugokis, kad neišpuiktų tavo širdis ir neužmirštų viešpaties. Tai yra išpuikęs žmogus, jis nemasto apie viešpatį, jis masto apie save. Pažiūrėk, Dievas sukūrė žmonės sugebėjimo atsiminti. Ir nėra parašyta, kad po įspėjimo nevalgyti nuo gėrio ir blogio medžio, pirmieji žmonės netrukus užmiršo šitos Dievo žodžios. Nėra. Tai pirmieji žmonės, jie saugojo atminimą Dievo pasakytų žodžių. Ir tas atminimas Dievo pasakytų žodžių saugojo juos nuo mirties.
O klausydamėsi gyvatės žodžių, Jėva klausydamosi gyvatės žodžių, prarado budrumą ir nusidėjo. O melo mokymai atitraukė žmonės nuo Biblijos. Todėl tai mes galim sakyti taip, kai žmogus klausosi melagingų mokymų, jis atsitraukia nuo Dievo, nuo Dievo žodžio. Taip pat, kai Dovydas, prisiminkim Dovydo gyvenimą, dėl akimirkos jis nusidėjo su Batšeba ir jis pats susiviliojo savo gundimu. Tai yra, už akimirką žmogus gali išsižadėti Dievo. Ir nebudėdamas prie savo minčių, Judas, vienas iš apaštalų, pasidavė godumui, godumo dvasiai. Ir jis leido į galvą piktas mintis, leido puikybės dvasiai užvaldyti. Tai yra pavojus, kai štai yra kokios aplinkybės, kurios prisideda prie Dievo valios užmiršimo. Fariziejai, jie smerkė kitų blogus darbus. Tačiau savo blogų darbų jie nematė, kaip mokykloje, kai mokinys nustumė kitą, nubėga. O nuskriaustajam tai skausmas, jis patiria skausmą. O skriaudikas ėmė ir užmiršo. Pasirenkantis pamiršti yra lengvabūdiški žmonės. Pažadėjo, neištesėjo, išgirdo, nepatiko, užmiršo. Jokūbas, kaip parašęs pirmam skyriui 23, 24 eilutėj, jei kas yra žodžio klausytojas, o ne vykdytojas, tai jis panašus į žmogų, kuris stebi savo gimtąjį veidą veidrodėje, pasižiūrėjo ir nuėjo, ir bematant pamiršo, koks buvo. Tavo sudėliotos tos visos mintys, tie pavojai arba tos aplinkybės labai aktualios ir galima kalbėti apie kiekvieną iš jų. Ir kas įdomu, kad jos dabar aktualios būtent ir šiais laikais, kaip ir pirmoji, Ievai net į galvą netėjo pažvelgti visiškai naujoviškai Dievo žodžius, ar ne? Kaip Dievas pasakė, iš kitos pusės pakritikuot, panalizuot Dievo žodžius. Ir nors gyvatės žodžiai turėjo visiškai prieštarauti Dievo žodžiams, vis tiek vat, nauja metodika, gal buvo ir Ievai ir įdomi, čia pusiau tokio sarkazmo, kaip ir užmiršimas. Ta prasme, nepatinka, neinu, nenoriu, nedarau. Nepatinka bažnyčiai kažkas, tai galima nesutikti, galima prieštarauti, nors negalima pasakyti kažką prieš, nes taip Dievo žodis moko. Ir tas užsimušimas taip pat yra pavojingas. O kaip tada iš vis šiam pasauliu dabartiniam netaptų žuomirš? Taip, čia geras klausimas, kaip netaptų žuomirša, kaip neužmiršti to, ką sako Dievo žodis. Matai, tas atsiminimo svarba, tai yra įtvirtinta penkiaknygėje. Dievas nurodė, kad neturit užmiršti to. Darykit viską, kad prisimintumėt, kad Dievo žodis būtų visą laiką atnaujinamas, kad Dievo istorijos, šventojo rašto istorijos, kad jos būtų kartuojamos, jos būtų skelbiamas ir iš jų būtų mokomasi. Ir įstatymo... Atsiprašau, ir ne todėl, kad izraelitai buvo visiškai, negalima sakyti, be smegenų, bet ir bet minties, jo, kad jie visiškai neturėjo, čia neveikė kažkas, jie atminties išeidavo ir nebežinojo, kur jie turėjo ir ką daryti. Ne todėl. Dievas žino, kad tai yra labai svarbu. Labai svarbu mums, nuodėmingiam žmonėms, saugoti atminimą jo darbų, tikslių jo darbų. Tai yra neiškreipti, nevienyti, nedėti griljandos prie mūsų viešpatės Jėzaus gimimo, nedėti tų trijų karalių, apie kuriuos nėra parašyta šventajam rašte. Tai yra žmonės, jie prideda labai daug tokių įvairių savo minčių, savo mokymų, kurie netitinka raštų. Tu negali iškreipti. Ir įstatymo knygoje, 8 skyriuje 2 eilutėje parašyta, atsimink tą ilgą kelią, kurio tave vedė viešpats tavo Dievas per tos 40 metų dykumoje įdant, padarytų tave nuolankų, bandydamas sužinoti, kas tavo širdyje. Ar tu laikysis jo įsakymo ar ne. Taigi, tai Dievas numatė atgailos kelią. Tai yra, kaip netapti užuomarša, tai eik atgailos keliu.
Ir tu atsiminsi Dievo darbus, tu nepamirši jų, tu jų nepaliksi. Bet jeigu tu patrauksi iš didumo keliu, tai pasitrauksi nuo viešpatės kelio. Ir ar nėra tai šiek tiek liūdna ir graudu žiūrėti dabar į tikinčius žmonės, į mus tikinčius žmonės, kurie iš tikrųjų pamiršom tą pirminį, tą norą, ryštą eiti su Dievu, kada mes labai aiškiai skiriame, čia yra Biblija, taip sako žodis. Ir dabar pas mūsų turbūt dažniau yra tradicija. Ai, nu, visi švenčia Velykas, nors tai iš tikrųjų Pascha ir Kristus jau yra atėjęs. Ir aš tas nemoko to toliau švęst, visi švenčia. Čia galbūt esminis dalykas yra ne to išventi, bet požiūrėje. Jo. Tai yra kaip vertinamas Dievo žodis ir kokią vietą užima žmonių gyvenime. Aš kai tik norėjau prie šito prieit, va, prie to požiūrio, to prasme, koks tada į tai visą, tai yra mano požiūris ir mano sprendimas, kur stoviu. Kaip kad Liuteris sakė, štai aš stoviu ant šito ir niekas manęs nepajudins, nes tai yra Dievo žodis, taip sako žodis. Ir labai džiugu, kad atgailos kelias yra mums kaip galimybė, kurie jau keičiame savo požiūrį ir atrodo, viskas yra labai tolerantiška, mums labai gražu ir mes nebeskiriame nei kai yra kairė, nei kai yra dešinė. Ir tuo pačiu, bet tai yra kalba, gali kai kas pasakyti, senasis testamentas. Tai tada, kaip tokiem žmonėm, kurie sako, vat, nuojo testamento požiūris, kaip galėtumėm su jais kalbėti ir ką iš vis turi atsiminti žmonės, kurie įtikėjo į Kristų, tokie kaip mudu, ne hebrajai gimimu, bet atėjo iš pagonių tautos arba tautų. Galim prisiminti Pauliaus laišką Efeziečiams. Antrame skyriuje nuo 11 eilutės yra parašyta. Todėl atsiminkite, kad jūs kadaise buvote kūnų pagonis, kuriuos vadino neapipjaustytais, vadinamieji apipjaustytieji kūno apipjaustymu atliktų rankomis. Tais laikais jūs buvote be Kristaus, svetimi Izraelio bendromeniai, tolimi pažado sandoroms, be vilties ir be Dievo pasaulyje. Bet dabar Kristuje Jėzuje, kadaise buvusieji toli esate tapę artimi dėliai Kristaus kraujo. Taigi, atsiminti turi ir krikščioniška bažnyčia, negali užmiršti Dievo darbus, negali užmiršti pažado sandoras, negali užmiršti Izraelio bendruomenę, kaip Dievas vedė senovinį Izraelį. Ir nes gyvenimas be šito, tai reiškia pasitraukimą nuo Dievo. Ir tai nereiškia laikymasi senųjų Izraelio tradicijų, nacionalinių tradicijų. Tai yra tai, kad dabar esate artimi dėliai Kristaus kraujo, dėliai Mesijo kraujo, jūs turite išgelbėjimą. Tai yra puikia naujiena. Kaip galima, ar galėtumėm užbaigti, apibendrinti mūsų šiandien tyrinėjimą temą? Taip, mes galėtumėm dar prisiminti su meilė iš dangaus knygoje yra parašyta. Mes turėtumėm kasdien skirti po valandą Kristaus gyvenimo apmąstymai. Tai yra, vat, kaip saugoti tuos įvykius, kurie įvyko prieš daugelį metų, kaip išlaikyti juos savo širdise. Mes turim juos atnaujinti, mes turim mąstyti apie tai. O Dievo darbų užmiršimo pasiekmes yra sumaištis, yra netikėjimas, yra savo religijos kūrimas, yra dvasinis aklumas. Taigi mes neturim užmiršti Biblijos liudijimo apie Dievo darbus. Ačiū Valiau, kad mes kartu galėjome pažiūrėti, ant kiek svarbu yra paprastas, atrodo, Mozės užrašytas Dievo nurodymas, atmink ir neužmiršk. Dar kartą ačiū Valiui, ačiū visiems, kurie buvote kartu su mumis, ir mes kartu su pastoriu Valiumi linkime jums atsiminti ir neužmiršti. Ne tik tai kasdienių darbų, bet svarbiausia, kas yra Dievas jūsų gyvenime ir koks jūsų yra pašaukimas. Ir kokia yra Dievo valia?
jums. Ačiū dar kartą jums ir iki sekančių sutikimų. Iki. Padėm.